Šiandien kalbėsim apie reikiavimą, nes kaip pat vakar kalbėjome, kad mažiausia, didžiausia paieška pagal porą požymių arba pagal du, tris požymius, tai yra tema, kuri po to paskui save veda reikiavimo temą, nes mums dažnai neužtenka rasti vieną, rasti du, o reikia rasti 5 geriausius, 10 geriausių, 20 geriausių ir tokiu atveju labai gerai tarnauja reikiavimas. Tad natūraliai sekanti kita yra tema reikiavimas, kuri egzaminė iš tikrųjų yra viena iš populiariausių. Ir aš kaip mėgstu juokauti, išmokit skaityti, rašyti, reikiuoti ir tikrai galite visai neblogai pasirodyti egzaminą. Tai yra tikrai tiesa, nes struktūrų uždavinėse reikiavimas labai dažnai būna. Jau kaip esame pastebėję, tiek mokytojai, tiek mokiniai esame peržiūrėję visas egzaminų užduotis ir matom, kad labai dažnai reikiavimo mums prireikia. Tai apie reikiavimą turbūt būtų klausimas toks. Va turiu aš krūvą obuolių, gal tik man reikėtų ne demonstraciją pasimti, visai man tiktų, aš manyčiau, šitaip savo kvento langas. Ir yra situacija tokia, kad aš turiu obuolių krūvą, man reikia jos surikiuoti. Dabar, jeigu noriu rikiuoti, aš turiu apsibrėžti taisyklę pagal ką rikios. Tai jeigu yra obuoliai, tai tegul bus, aišku, visi mes griebėme už didžiausio obuolio, tai nuo didžiausio iki mažiausio surikiuoti obuoliai jau mums atrodytų, kad jie stovi taip, kaip mes juos planuojame valgyti. Tačiau kartais būna, kad obuoliai būna vienodo dydžio, štai kaip šitas didysis žalias ir šitas didysis raudonas. Kuris obuolys dabar bus pirmesnis? Na, manyčiau, kad visiems skaniau atrodo raudonas. Tai taisyklė būtų tokia. Jeigu du obuoliai yra vienodo dydžio, tada pirmesnis būtų tas, kuris raudonesnis. Pagal šitą taisyklę, laikydamiesi, kad tardami, kad nuo didžiausio iki mažiausio yra geri obuoliai tie, kurie didesni, kurie mažesni, prastesni, tai rikiuojam nuo didžiausio iki mažiausio, tokiu būdu geriausias priekyje. Ir jeigu mes turime skirtingų, tai yra vienodo dydžio obuolius, tada geresnis bus tas, kuris raudonesnis. Pagal šitą taisyklę mes pabandykime parikiuoti. Reikiavimo algoritmus jau pristatė kiti mokytojai, aš labai nebesikartosiu. Kaip mėgstu sakyti mokiniams, egzaminė niekas neprašo gero, greito reikiavimo, svarbu toks reikiavimo būdas, kurį jums lengviausia atsiminti. Tai vienas iš neprotingiausių reikiavimo būdų, tai yra toks pseudo burbulas, kai prasukame labai daug ciklų ir nuolat lyginame porą obuolių. Štai va, pavyzdžiui, dabar palyginsim šitą su šito. Nu, tikrai šitas didesnis. Vadinasi, mes juos paimame ir susikeičiame vietomis. Susikeitėme vietomis, jau šitas įsivaizduoja, kad jisai dabar pats geriausias obuolys ir stovi pirmoje vietoje. Tačiau mes jį palyginame dar su šito obuoliu. Nu, tikrai nieko gero, su šituo irgi nieko, ir šitas jam neprilyksta. Bet štai šitas obuolys, jisai yra tokio pat dydžio kaip žalesis, ir jisai dar plius raudonas. Vadinasi, keičiame mes juos. Ir štai mūsų šitas raudonas jau dabar yra prizininkas ir pats pačiausias obuolys, kurį mes valgysime patį pirmąjį. Einame į antrą poziciją. Šitas obuolys mažiukas, o šitas didesnis, vadinasi, tikrai mes juos susikeisime. Na, šitas tikrai neturi galimybę pakonkuruoti, nes gerokai mažesnis. Šitas būtų dydžio tokio pat, bet jisai žalias, neimame. O šitas žalias, bet didelis, tikrai privalgytumėm. Valgydami šitą obuolį keičiame mes smagiai juos vietomis ir mūsų du didžiausi obuoliai iškeliavo į priekį. Dabar šitas obuoliukas su šituo, nu tai koks skirtumas? Vienodai raudonas, vienodai mažas, nesvarbu, kurį pirmą pagriepsiu, tą suvalgysiu. Tokiu atveju, kai yra visiškai vienodai, tai ką mums čia vargintis tikrai nekeisim. Na, šitas didesnis, žalias, gal rūkštus, bet didelis, todėl visada mes už didelio obuolio imame ir mes keičiame. Šitas obuoliukas, jisai tokio pat dydžio, bet jisai raudonas, labai skanus. Tai mes paimame ir susikeičiame šitaip spagetį. Šitas
raudonas, bet jisai mažas, nu ką iš mažo suvalgysi, da, jeigu pakirmyjas tikrai nieko gero, vadinasi, jisai su šituo susikeistų vietom ir mes va, paimėme, op, ir štai turime surikiuotus obuolius pagal du požymius. Nuo didžiausio iki mažiausio. Jeigu yra du vienodi, tai tada pirmesnis tas, kuris raudonesnis. Štai šitoj poroj pirmesnis tas, kuris raudonesnis, šitoj poroj šitas pirmesnis, nes jisai raudonesnis. Rikiavimą turim. Du požymius taip pat. Kaip visą tą reikėtų užrašyti kodu? Imkime tokį pavyzdį. Kadangi mes visai smagiai važiavome į stovyklą vakar, tai pabandykime šitą temą tęsti toliau. Trečia mūsų stovykla. Dabar stovykla šį kartą truputį tokia dosnesnė. Mokykla turi lėšų, rėmėjai, paremė ar kažkas. Ir mūsų puikioje mokykloje mokslo metai kaip pasibaigė, tai geriausiams mokiniams yra dovanojama daug tų kelionių. Šį kartą jau nebe vienas. Ir yra situacija tokia. Mes turime sudaryti geriausių sąrašą. Sąrašas yra sudaromas pagal pažymių vidurkį. Jeigu du mokiniai turi vienodą vidurkį, kaip tie mūsų obuoliai panašiai, tada pirmesnis tas, kuris turi daugiau dešimtukų. O jeigu abu du vienodai vidurkis, vienodai dešimtukų, nu tai jau kuris buvo pirmesnis sąraše, tas bus pirmesnis. Ir užduotį turim tokį. Mokinių yra N, kelialapių yra K. Ir mes, žinodami vardus pavardės, pažymius, mes turėtumėme sudaryti sąrašą žmonių, kurie keliaus į stovyklą. Pavyzdys duomenų failų, štai yra 7 mokiniai, bus 4 kelialapiai. Mes žinome kiekvieno mokinio pažymį, tai yra atsiprašau pažymių kiekį ir pačius pažymius. Rezultatas būtų, kaip matote, mūsų patys pačiausi 4 mokiniai, jų vidurkiai, juos reikėtų tikrai atspausdinti, nes, žinote, gali būti apeliacijų, nes kodėl onutė išvažiuoja į stovyklą, o ne kokia ten kokia nors rasa. Tai reikėtų turėti gražų sąrašą, kur galėtumėm rasai sakyti, na, matai, va, tokie turėjo būti vidurkiai. O jeigu kažkas turi kaip onutė tokį pat vidurkį, jis sako, palau, kodėl onutė važiuoja, kodėl aš ne, tai mums, matot, reikia spausdinti ir dešimtukų kiekį. Susideda uždavinys labai panašiai į praeitos mūsų pamokos uždavinę, tik tai čia linksmumo jau daugiau, nes į stovyklą jau išvažiuoja didesnė kompanija. Tai kokia būtų sprendimo idėja? Iš duomenų failo mes į masyvą struktūrų, struktūra ta pati kur vakar, tai yra mūsų, turbūt man čia visai jau gerai būtų pasimakaluoti ir su pieštuku, ne tik tai su pele, va tik tai aš gal tas savo įrankius truputėlį pasidėsiu į šoną. Na va, tai dabar mūsų struktūra, va matot, vardas pavardė, vidurkis kažko šiandien sunkiai piešėsi, ir dešimtukai. Tai struktūra yra ta pati, kur mes turėjome vakar. Na va, ir vėl, kaip vakar kalbėjome, mes dedame tik naudingą informaciją. Tai yra pavardė vardą, vidurkį, ir dešimtukų kiekį. Šito viso pažymių masyvo mes nesaugom, nes jisai neturi, kaip mes sakom, išliekamosios vertės, nes mums skaičiavom rūpi tik vidurkis ir dešimtukai. Tad dabar iš šito mes sąrašo turėtumėme turėti geriausių sąrašą, todėl mums teks rikiuoti kaip tos obuolius. Dydis tai mūsų atveju bus vidurkis, o spalva bus dešimtukai. Tai mes pirmiausiai bandysim dėti pagal vidurkį ir jeigu vidurkiai bus du vienodi, tada mes jau turėdami vidurkius vat, vienodus, mes, truputį pabėgo, parbėgs atgal, niekur jisai čia nepradins. Va, ir jeigu mes turime, kaip matote, va, šitoj vat, vietoj du vidurkius vienodus, tada mes žiūrėsime į dešimtukus. Ir jei dešimtukų daugiau, tai vadinasi, Juozas keliauja į pirmą vietą. Jeigu būtų vidurkiai vienodi ir dešimtukai vienodi, mes nieko tada nedarom, paliekam kaip buvo. Tai yra, jeigu buvo Inga pirmesnė prieš Birutę, tai jinai ir išliks taip pat tokioj pačioj pozicijoj, nes mes tiesiog nieko nedarysim, tegu jo stovi, kaip stovėjo gerai.
Na va, ir surikiavę savo sąrašą, mes iš jo tik tai turėsime atspausdinti tiek į failą rezultatų, tiek mūsų duomenų failę, va duomenų failę turėjau ketvertuką, aptipliojau štai, tai va lygiai tiek, jeigu čia keturi, tai mes ir keturis tik spausdinam. Va pirmosius keturis. Visi likusieji lieka už brūkšnio. Štai toks labai šabloniškas uždavinys, kur kaip ir atrodo, čia didelių gebėjimų tarsi ir nereikia. Kaip atrodytų tokio uždavinio sprendimas? Šiandien aš bandysiu pagal galimybės kažkiek traukti darbą ir jūs, nes manau, aš vakar su savo solo partija gerokai nusibodau, nežinau, dabar nematau čia dalyvių skaičiaus, tikiuosi, jisai neišnyko visiškai po vakar dienos, tai bandysim gal šiek tiek ir patys kiek padirbėti šiandien. Standartinis skaitimo reikėjimo rašymo uždavinys, kaip mėgstu juokauti, tai dabar ką mes turime. Kaip kalbėjome, pavyzdį žiūrėdami, struktūra yra pavardė vardas, vidurkis, dešimtukai. Dešimtukai, kaip ir vakar, mes pradžioje nusinulinam, kad paskui nepamirštumėme šito padaryti. Trys pagrindinės mūsų funkcijos sudarys programą. Nes mūsų uždavinys yra tik tai duomenų skaitimas, rikiavimas ir rašymas. Mes nusiskaitysime, kiek iš viso yra masyvė elementų, kiek mes turime atspausdinti, masyvą surikiavę į rezultatų failą, mes spausdinsime masyvo M, kuris turi N elementų, pirmuosius K. Va, tik pirmuosius K. Dabar kas čia galėtų būti mums šiandien įdomesnio? Skaitimas yra viskas identiškai iš vakar, copy paste iš vakarinio pavyzdžio, nes laikas mūsų yra ribotas, tai tiesiog labai aš norėjau nenusiplaukiuti į smulkmenas, todėl pasiėmiau skaitimą visiškai tą patį ir apie jį dabar jau nebekalbėsiu. Dabar dėl rikiavimo. Rikiavimo, kaip aš jau minėjau, algoritmų yra daug, variantų yra daug. Dvyliktokai, kaip mokat iš mokytojų, jau išmokę esat, jūs galit ir negalit, o taip ir rašykit. Nebepersimokykite nieko naujo. Vienuoliktokam ir galbūt mokytojam, kurie dar abejoja, nu, kokį čia geriau rodyti ciklą, nes dažniausiai, vat, iš šitų, kaip aš mėgstu jokauti, neefektyviausių rikiavimo algoritmų, tai būna yra, kaip sakant, du variantai, kai mes sukam ciklą tiek I nuo 0 iki N, tiek J nuo 0 iki N, man atrodo, kažkuris iš bronius liktai pasakodamas tą įrodė, ir mes prasukame maksimumą ciklų. Yra šiek tiek patrumpintas ciklų skaičiumi variantas, tai yra šitas, kai mes sukame išorinį ciklą nuo 0, tai dabar, jeigu atsimenat ir tuo momentu žiūrėjote į ekraną, kai aš obolius rikiavau, tai ką dariau? Jėmiau patį pirmą nulintą į obolį ir vat vieną obolį, kai turiu, tada aš su visais kaimynais iš dešinės į palyginį. Tada aš po to imu jau į plius plius, jau bus kitas obolis, jau aš jau turėjau vieną, turiu antrą, tada aš nuo jo pradėsiu. Ir tada vėl visus kaimynus iš dešinės. Trečią obulį, vėl visus kaimynus iš dešinės. Ketvirtą obulį, vėl visus kaimynus iš dešinės. Sutaupau ciklų šiek tiek. Aišku, kaip jūs sakėme, egzaminė, tai nėra svarbu. Bet mano mylimiausia frazė, einant į egzaminą, aš jau vakar ją sakiau, su ją noriu pakartoti, tai kuo mažiau žinosi, tuo mažiau užmirši. Arba dar kitaip, kuo mažiau žinosi, tuo mažiau susimaišysi. Kodėl man patinka va šitas variantas? Kai mes imame nuo nulio, o kitą ciklą nuo I plus 1. Todėl, kad lygiai tie patys ciklai sukasi, kai mes darom pasikartojimų šalinimą. Pasikartojimų šalinimas irgi egzaminė jau ne vieną kartą matytas. Tiek 13 metų egzaminą turėjome, tiek 16 su pasikartojimas. Apie pasikartojimas ir mes kalbėsime kitą kartą. Tai būtent, kad ciklų, kaip nuo kur jie turi suktis, kad mes tų taisyklių turėtume mažiau, tai visai smagus yra va tas variantas nuo I plus 1. Ypač čia aktualu, kai aš turiu
Būna mokiniai, kurie eina, mokytoja, einu, kiek gausiu, nesvarbu, bet aišku, norėčiau daugiau. Tai tokiu atveju jie dažniausiai būna, nu, aš neišmokau programuoti, bet bandau išlaikyti jūsų egzaminą. Tai tokie mokiniam, tai tikrai va tokios kažkokios mini taisyklytės yra visai smagu. Tai va čia pagrindinis obuolys, kodėl N-1, todėl, kai jau aš jį gatyčiau ant paskutinio obuolio stoju, jisai nebeturi kaimynų iš dešinės. Tai jeigu nėra kaimynų iš dešinės, tai kokia prasmė įimti. Todėl mes imame prieš paskutinį obuolį, tada jisai dar turės bent vieną kaimyną. Aišku, jeigu jūs čia parašytumėte, sakykime, N, o toj vat vietoj, parašytumėt N, tai nieko blogo neatsitiktų, nes šitas ciklas įpaima iki N, jo tas tada būtų, tai atsiprašau, paimtų iki N minus 1, nes čia yra griežtai mažiau. Čia aš kaip paimu jo tą į plus 1, jau nebegaliu šitą sąlygą ir mes už masyvo ribų neiškeliausim. Va, tai čia nieko realybės blogo neturėtų. Dabar sąlyga reikėdumų. Paprastai daugiausiai čia ir kyla problemų, kaip tvarkingai užsirašyti sąlygą. Kai turime struktūrų rikiavimą, mes turime du požymius dažniausiai. Labai retai yra struktūrų masyvas rikiuojamas pagal vieną požymį. Kad būtų obolys tik tas, kuris didesnis, tas geras, o ar ten raudonas, ar žalis, man nesvarbu. Retai būna, kažkaip aš dabar taip nebepersiskaičiau visų sąlygų dar iš anksto. Prieš pradedančią su jumis kalbėti ir reikėjimą nesutikrinau, bet taip kiek atmintis padeda man atsiminti, tai tikrai būdavo du požymiai, gali būti jie netgi ir trys. Tai dabar kaip yra su tais dviem požymiais? Vidurkis, prisiminkim obolius mūsų. Tai yra, mes žiūrim pirmiausiai, didelis mažas. Ar didelis mažas? Jeigu didelis, stovi kairiai pusė yra gerai, bet jeigu obolys, kuris kairesnis, yra mažesnis, už tą, kuris dešiniau, mes juos gepkytim vietų. Vadinasi, pak būtina jau sąlyga reikiamui, mums yra, kad blogai stovėtų vidurkis, obolio dydis, batų numeris, bet kas būna jau pagal sąlygą, tas pagrindinis, kai sako, surikiuokit pagal kainą, surikiuokit pagal ūgį, surikiuokit pagal batų numerį. Tai tas, kur jau būna sakinys sąlygoje pagrindinis, surikiuokit pagal kažką, jis eina kaip pagrindinė sąlyga. Ir jeigu ta sąlyga galioja, mes iš karto svep apkeitėm ir mes turime. Tačiau, šalia pagrindinės sąlygos eina šalutinė sąlyga. Obuliai du vienodi, nu kurį man čia dabar valgyti, tai aišku raudona. Tai dabar žiūrėkit, obolių dydžiai, mūsų atveju čia yra vidurkiai. Va, jeigu aš jau neapsisprendžiu, nu ir tas didelis, ir tas didelis. Jeigu būdų lygus, tada iš karto ir man kas svarbu, nu, kuris čia raudonesnis, apžiūriu iš abiejų pusių, o šitas, imu šitą. Tai va, yra pagrindinė sąlyga, mums yra tokia, kad negalim apsispręsti, kuris čia geresnis, tada jau mes žiūrime antrąją mūsų sąlygą. Grįžtant prie obolių, jeigu obolių dydžiai vienodi, mes žiūrime spalvą. Ir tos sąlygos, jos jungiasi abidvi kaip viena, mes turim jas kabinti su end operacija. Ir tokiu būdu dabar pas mus yra štai yra dvi sąlygos, pasirink iš dviejų. Arba aš turiu kairiai pusiai per mažą obolį, jisai mažesnis už tą, vadinasi, keičiu. Arba oboliai vienodi, bet šitas mažai raudonas. Tada irgi keičiu. Šitas dalykėlis mums atneša valstybiniam egzaminę vieną, arba čia aš neatsimenu, gal net ir du gali būti taškai, pamenu, lyg tai vienas būdavo. Bet dabar gal ir kitaip, nes aš jau porą metų tikrai nevertinu, jeigu net trys, jau pati neatsimenu. Bet va šitas dalykas, tai jisai mums visai yra smagus. Kokių čia problemyčių būna? Pagrindinė problemytė tai yra, kai mes ženklą netrenkame, koks turi būti. Bet aišku, įsigelbėjimas tai čia labai paprastas. Atspausdinot, pažiūrėjot, o, aukštin kojom. Aukšt ženklą į kitą pusę. O, gerai. Tai tiesiog ženklo sukeitimas.
skaičiai, jeigu aš noriu, kad eitų mano oboliukai didėjančiai, tai vat jeigu kairiai pusiai mažesnis, tai vadinasi, aš turiu apkeisti. Bet jeigu jums sunku tą susigaudyti, va, tai pabandykit vieną ženklą blogai apkeisti. Dėl, jeigu būna abecelė, mano atveju tai čia dabar pažymėjai, tai nieko, bet jeigu būna abecelė, egzaminė, net jeigu užduoties sąsiuvinyje mes matytumėm lietuviškas raides, tai tikrai testų nieks nedaro su lietuviškom raidėm ir visi testai būna lotyniškais rašmenim. O tai reiškia, kad lotyniškas raidės, jos yra pagal abecelę, tai yra kodai eina pagal abecelę. A raidė mažiausia ir ten mūsų Z būtų didžiausia. Ir tokiu būdu irgi labai paprastuoju būdu susirikiuotų. Na, štai turėtumėm standartinę rikiavimo funkciją. Šitokia arba jeigu esate iš kokio nuo 0, nuo 0 į ir į plus 1, tai čia aišku tinka, jūs naudojate taip, kaip mokat, svarbu mokėti reikia. Na, o rašymas, aišku, šitam uždaviny vėl nieko įdomus, mes prasukame ciklą, atspausdiname vardus ir atspausdiname vidurkius vieno skaitmens po kablelio tikslumu. Set Precision komanda, aš manau, turbūt mums nėra labai aktuali. Kokių būtų klausimų šitoj vietoj prieš šito uždavinį? Pokalbių kambarį matau klausimų nėra, klausytojų vienu matau mažiau, tai jau kažkam nusibodo, tai einame toliau. Taip, tai dabar kitas uždavinys, prie kurio aš jau truputį šitą, o ne tą skaidrę pasijungiau, tai čia jums tikrai smagu į ją žiūrėti. Dabar su kuo kabinasi dažnai rikiavimo uždaviniai? Egzaminuose gal taip nepasakyčiau, gal labai dažnai, bet tikimybės mes negalim atmesti, kad to nebūtų tarkim šiemet. Tai aš vadinčiau masyvo formavimo uždaviniai, kurie labai gerai kabinasi su rikiavimo uždaviniais. Ką reiškia formavimas? Tai kai aš duomenų failę turiu duomenis, tačiau man programoje jų reikia kažkaip padalintų dalimis. Tik paimtų tam tikrų, vienus reikėtų imti, kitų reikėtų neimti. Ir jie duomenis kažkaip susidėlioja į kitą masyvą, kuris nesutampa su duomenų failė. Tai yra, mes imame tik dalį duomenų dažniausiai arba juos atskiriame į atskiras dalis. Paprasčiausias pavyzdys būtų šitas, mokinių sąrašas, aš jį pavadinau. Skamba užduotis taip. Mokiniai renkasi mokomuosius dalykus. Nu, kai buvo 10 klasėje, aš mokysiuos fiziką, aš biologiją. Direktoriaus pavaduotojas sudarė IT dalyką pasirinkusių mokinių sąrašą. Sąrašas yra toks, kursas, mokinio pavardė ir vardas. Truputį čia bus mokinio vardas ir pavardė. Dabar matau, bet tiek to paskui pataisysim. Na va, ir reikia parašyti programą, kuris suformuotų mokinių sąrašus du atskirius. A ir B, kurie mokysis A lygių ir kurie mokysis B lygių. Sąrašas turėtų būti rikiuotas pagal pavardės, abecelės tvarka. Ir jeigu du mokiniai turi pavardės vienodas, eis pagal abecelę vardai. Duomenų failas atrodytų šitaip, kad yra duotas vardas ir duota pavardė. Priekyje mes žinome kursą, kokiu kursu tas mokinys norėtų mokytis. Rezultatų failę mes sukeisim pavardę su vardais. Dabar atkreipkim dėmesį į užduotį, kad yra duotas vienas žodis. Aš šitą uždavinį pasirinkau dar dėl to, kad mes labai jau čia nubėgom į pozicijos. Pozicijos, mums rūpi pozicijos, 20, 30. Pagalvau, kad neatsirastų pasimetimas kitą penktadienį, o jeigu sakys vienas žodis. Ir kažkaip būsit pripratęs, jeigu stringas, tai pozicijos ir dabar, o, vienas. Tai tiesiog, kad truputį kažką nebūtų labai viskas mums šabloniškai, tai mes pasiimame, kad duotas vienas žodis, vardas pavardė, ir kad akcentuotumėm, kad vardas eina savo pavardė savo, tai duota vardai pavardės, o spausdinkim pavardės po to vardai. Kokią mes turėtumėme idėją? Idėja būtų tokia. Reikia iš duomenų failo skaityti duomenis,
tris dalykus. Čia tipo kintamai, kuris yra mūsų kursas, va, yra B raidė, jis yra čiaras. Mums jo, kaip matot, struktūrai saugoti nėra reikalo, nes užduoti mums yra pasakyta, atskirai rikiuokit A, atskirai rikiuokit B. Atskirai spausdinkit A, atskirai spausdinkit B. Jeigu dar grįžčiau trumpai, gal dar truputį prie sąlygos, per čia nušoku, labai noriu duoti pasipraktikuoti jums šiandien, tai gal per greitą tokį tempą ir padariau. Tai vat, mes norim rikiuoti atskirai A, atskirai B. Tai jeigu mums reikia atskirai A, atskirai B, mes neturėsim kitos išeities. Mums reikės būtinai turėti vieną masyvą A, kitą masyvą B. Ir tuos masyvus mums reikės atsiskirti, nes jeigu nebūtų nurodymo, kad atskirai reikia kitą, atskirai reikia kitą, bet tai mes padarytumėm gudriuoju būdu. Mes šitos duomenys surašytumėm į vieną masyvą, susirikiuojam, kaip prašo užduotis, ir paskui spausdinami, if darom ar tai B, tai spausdinam vienu atveju, jeigu A spausdinam kitu atveju. Bet dabar mums reikia dviejų savarankiškų sąrašų. Mums reikia turėti atskirai A, atskirai B. Dabar kaip dirbs? Mes pirmiausiai perskaitysime čarą, perskaitysime žmogaus vardas, perskaitysime pavardę. Jeigu turėsime B, vadinasi, ona, kelsim į šitą masyvą. Toliau, perskaitėm B, Juozas, keliausi į šitą masyvą. Perskaičiau A, Jonas keliausi į šitą masyvą. A, Vytautė, čia, Rasa, čia, Petras eis ten, Birutė A bus čia ir Antanas Jonaitis, jisai kadangi su A, eis čia. Tada mums jau kai būsime tiek padarę, liks abudu masyvus surikiuoti, surikiuosime mes vieną masyvą, surikiuosime va, A, kaip matot, yra surikiuotas, kaip ten sakė, pagal pavardės, vat pavardės eina B, J, R, B, abecėlę mokom, tikrai teisingai, ir kadangi Jonaičiai yra du, tada pirmesnis bus Antanas, nes A raidės kodas yra už jo mažiau, vadinasi, A Antanas yra mažiau už Joną, ir jisai stovės priekį. Ir tada jau, kai mes turėsime surikiuotą A, surikiuotą turėsim B, mes iš to labai gražiai, labai nesunkiai turėsime savo jau rezultatų atsakymą. Šitoje vietoje aš dabar jau turėčiau pakviesti jūs irgi pasidarbuoti. Kadangi laikas mūsų ribotas, mes turim visai jo nedaug, aš norėčiau tada pasidalinti, taip padarysim. Aš jums dabar įkelsiu failą. Taip, būtų man gerai failą, būtų gerai visiems norėčiau. Aš čia turėčiau tą failą paspaudęs čia kažkur prisekti, kadangi su Zoom nelabai dirbu. Kuris taip, ai va, ne čia paspaudžiu. Tai va, tai aš dabar norėčiau tokį siuntinį jums atsiųsti. Būtų šitaip, pati užduotis, kam čia per greitai aš kalbu, tai mokinių sąrašas PDF-as. Ir toliau būtų antras, tai yra mokinių sąrašas, būtų pradėtas daryti failas. Aš vadinu mokinių sąrašas darbą. O, įdomu, kodėl man rašo, kad yra tinklas atjungtas. Ar jūs mane girdit? Taip. Taip. Gerai, o kodėl man tai parašė negražiai, kad yra tinklas atjungtas, aš negaliu nusiųsti failų? Kas čia mano asistentai man pasakytų? Nes jūs matau, kad nematot mano siūstų failų. Ne, nematom. Regina, gal jūs galėtumės žinoti arba Agnė, kodėl man nėra teisės suteiktos tokios garbingos pasidalinti failais? Ne, kau hostas esat. Gerai, tai kažką, tai dabar įdomu, jūs matote visi labai puikiai mano nesėkmingą vaizdą ekrane. Paimkit failą ir tempkit tiesiog į tą čato vietą.
Nu, bet koks skirtumas, ar aš jį tempiu, ar aš jį šitaip keliu. Turėtų būti politinės reikšmės jokios. Jau yra. Jau yra. Čia tiesiog matyt kažkas su kažkuo man norėjo nedraugiškai elgtis. Va, o, matote, būdu, dabar jau jūs matote ir ką aš matau, kad žalia, ir jūs matote. Taip. Taip, tai dabar mano šitų skaidrių man mums kol kas nereikia tikrai. Ir dabar aš norėčiau šiek tiek pakviesti jūs pasidarbuoti, nes tikrai klausytis iš tiesai žmogaus tarškančių yra tikrai neįdomus užsiemimas. Tai dabar, ką gavote? Jūs gavote mokinių sąrašas darbai, vadinasi šitas failas. Ir dabar, ką aš norėčiau, ką mes nuveiktumėm. Dabar, tarkim, yra pusė 10-1 minutė po jos. Ir va, jūs šitai. Va. Tai dabar, ką matome? Mes matome, kokios mums čia bus reikalingos funkcijos. Tai vėl bus skaityti, reikiuoti, rašyti. Apie rašymą mes čia pakalbėsim plačiau. Dabar, kas būtų čia reikalinga? Reikia pasidaryti skaitimo funkciją, kuri perskaitytų, kiek yra duomenų failę mokinių. Tada reikės skaityti kursą vieną žodį, antrą žodį. Ir pagal kursą reikėtų dėti žodžius į A masyvą arba į B masyvą. Struktūra yra vardas pavardė. Dabar pas jūs atkeliavusi užduotis, aš dar kartą pasitikrinau, ar jinai yra pasakyta duomenų failė, yra duotas vardas pavardė. Bandykim dabar aptarti, kaip čia reikėjo dalinti skaitimo metu duomenis į du masyvus. Kol jūs dirbate, aš dar pasiruošiau šiek tiek erdvės, kur galėčiau aš kalbėti. Tai dabar pažiūrėkime, ką mes turim. Jau iš karto užuomeną skaitimo funkcijos proto antraštėje mes matome, kad turime mokinių masyvą A, kuris turi A elementų, ir mokinių masyvą B, kuris turės B elementų. Pradžioje abu du masyvai, kaip matote, yra tušti. A masyvas tuščias ir B masyvas tuščias. Tai reiškia, A lygio mokinių turim nulį, ir B lygio mokinių mes taip pat turim nulį. Štai aš tuos kintamosius, va čia tiesiog pasivaizdavau apačioj, turiu A nulis ir B nulis. Jie čia tik tai gal negerai, nekorektiškai mano tas vaizdas jums nupieštas, dabar pagalvojau, čia mane sukritikuosi tuoj, nes iš tikrųjų atrodo truputį, kad aš čia bandyčiau struktūrą jums pavaizduoti, ar čia jokios struktūros mes tikrai neturim, tai gal tvarkykim, kad būtų taip, kaip turi korektiškai būti, nes nebus čia labai žavingai gerai. Na va, štai. Gerai, tai dabar mes nusiskaitome patį pirmą. Kursas B yra, tai yra atsiprašau, kintamasis kursas, mes galim dar ir jį kažkur čia pasidėkime, dar vieną kintamą kursas. Va, turim, kad kursas yra B. Ir žodis vienas yra ona, žodis du yra onaity. Mes tikriname, ar kursas pas mus yra A. Jisai nėra A. Va, matot, patį pirmą, kai perskaitysiu, jisai nėra A. Jisai yra B. Tai jeigu yra B, mes eisim čia. Kokį darbą turėčiau daryti, kai turiu, jeigu turiu kursą B? Gal yra, ten man sakė, yra tokių kalbėtojų neblogų štai kompanijoje, nes ir Mantas, ir Sandra ten kitiem mokytam pagelbėjo, tai gal judu turit man čia kokių patarimų, kaip čia turėčiau aš dabar elgti. Čia ne ta mokytoja, su kuria norisi pasikalbėti. Taip? Žodžiu, nei Sandra, nei Mantas su manim nutarė nekalbės. Tu pati čia su savim kalbėkis toliau. Na, teks kalbėti su pačiais savim. Ką darysi? Nėra noro bendrauti, tai neprašysim per daug ir neprievartausim. Tai gerai, tai jeigu mano yra mokinio kursas B,
Žodis pirmasis yra ona, žodis antrasis yra onaitytė. Tai dabar ką turėčiau daryti? Aš turėčiau tą mokinį, tą vardą dėti, žodį vieną dėti į vardą, žodį du dėti į pavardę. Iš to, kad jūs tylite, tai dabar yra du variantai. Arba nuėjote lietuvių kalbos mokytis, arba jums čia nevelnio nieks neaišku. Ir per daug sudėtingai aš jau čia jūsų jumis kalbuosiu. Būtų gerai, kad kažką pasakytumėt, nors kažkokį žodį. Ar nebėr gyvų, ar čia jau aš viena likau liktai. Tai pagal skaičių man rodo, kad yra žmonių dar gyvų likus. Pakartokit, prašau, klausimą. Klausimas buvo toks. Dabar kaip reikėtų, jeigu aš turiu kursą B, va, aš perskaičiau pirmą eilutę, va šitoj va vietu. Aš perskaičiau kursą, žodį vienas ir žodį du. Perskaičiau kursas yra B, žodis va vienas yra ona, žodis du yra onaitytė. Ką man padaryti ir kaip man pasielgti, kad va ta ona ateitų čia, o onaitytė ateitų čia? Tai priskirti struktūros elementam. Taip, sutinku. Skaityti žodį vieną, žodį du. Struktūros. Patikrinu sąlygą ir arba A tajam elementui, arba B tajam elementui. Gelbėjo mokytoja, ačiū. Taip, tai dabar būtų šitai. Pagrindinis klausimas, kurį aš palieku dar tuščia. Yra ką rašyti lauštinius klausimus. Va, tiek va čia būtų, tik čia va būtų į A masyvą aš rašysiu, o čia rašau į B. Va, jeigu yra A kursas, aš dėsiu į A masyvo vardą žodį vienas, į masyvo A pavardę žodį du. Jeigu nėra A kursas, tada aš dėsiu į masyvo B vardą žodį vieną, į masyvo B pavardę žodį du. Klausimas yra į kokią vietą. Dabar su ta vieta ir yra amžina problema. Visiems atrodo iš pradžių, kad reikia rašyti į. Labai dažnai, labai daugam atrodo, kad į. Ir tokiu atveju atsitiktų problema ta, kad aš kai į turiu nulį, tai aš gaučiau šitai. Aš įrašyčiau, kadangi ona, onaitytė yra B, aš čia įrašyčiau ona, čia įrašyčiau onaitytė. Paskui mano į užsisuka ir pasidaro vienas, aš tada imu Juozas, Juozas Juozaitis, jau bus mano pirmas žmogus, va. Toliau aš perskaitau Jonas Jonaitis, tada kai į jau yra du, ir į A masyvo antrą vietą aš dedu Jonas Jonaitis. Ir tada, jeigu toliau skaito Vytautė Vytautaitė, aš turiu A, tada į trečią vietą aš dedu va čia. Ir žiūrėkit, kokia susidaro situacija. Va, čia jau nebebūtų, čia Vytautė, nesvarbu. Va, ir problema atsiranda pagrindinė, kad man tuose abiejose masyvose atsiranda tuščios skylės. Atsiranda tuščios skylės. Ir tokiu atveju mano tie masyviai pasidaro netvarkingi. O ta klaida yra itin dažna masyvo formavime, ne tas indeks. Vadinasi, ne taip turėjo būti, o turėjo būti taip, kaip mokytoja sakė. Turėjo būti situacija tokia, kad jeigu aš turiu B kursą, tai aš turiu dėti į pirmą laisvą vietą. Pirma laisva vieta, dabar šiuo atveju aš dabar tos numerius nutrinsiu, kad jie mums netrukdytų žiūrėti. Pirma laisva vieta yra tokia, kiek masyvas turi elementų. Masyvas turi nulį elementų, vadinasi, nulintoji vieta yra laisva. Ir aš į betąją vietą ir dedu tą savo oną. Va, mano oną onaitytė eina čia. Tada. Ir čia tada jau aišku matysim, kad čia bus A. Va, bet kas yra visada svarbu formuojant masyvą? Aš jeigu į B tąją vietą įdėjau jau kažką, tai kas įvyko stebuklingo ir gero pas mane, mano B masyvas jau jisai turi nebe nulio elementų, o kiek?
vieną. Turi vieną elementą ir mūsų B vadinasi turi vienu padidėti. Va, ir aš jo vardą pavardę ir B vienu padidėjo. Tada skaitau kitą žmogų. Kitas žmogus mano B kursas yra Juozas Juozaitis. Va, perskaitau Juozą, Juozaitį. Ir dabar aš vėl tikrinu, ar jo kursas B, ne, tai yra, atsiprašau, ar jo kursas A, ne, jis yra B. Vadinasi, aš keliausiu va čia, prie L's, ir tada aš į tokią vietą, kiek yra B elementų. Va, B yra vienas, vadinasi, aš į pirmą vietą dedu tą Juozas, Juozaitis. Va, kaip dėliojas. Ir tada B vienu daugėjo. B vienu padaugėjo, tada vėl susisuko ciklas, tada aš jau perskaitau A kursą turinti Joną Jonaitį. Va, Jonas Jonaitis tada eina mums toliau. Kitas. Dabar aš tikrinu vėl. Jeigu kursas yra A, tai tada aš dėsiu į A masyvo, į tokią vietą, kiek yra elementų. Elementų yra nulis, vadinasi nulintoji vieta laisva. Aš dedu Jonas Jonaitis. Ir kas įvyksta iš to, man jau vienas atsirado. A turi vienu padaugėti. Va, A turi vienu padidėti. A vienu padaugėja. Ir tada jau aš, jeigu perskaitau toliau tą mano Vytautė, Vytautaitė, kas man nieko tokį ilgą vardą pasirašyti, kad čia dabar daug rašyti būtų. Vytautė, Vytautaitė aš turėčiau. Ir dabar Vytautė, Vytautaitė vėl yra A lygis. Ir aš tada kiek turiu masyvę A elementų, tokia vieta pas mane yra laisva. Vadinasi, dėl to aš į A tąją vietą ir kraunu tą Vytautę. Kokių klausimų šitoj vietoj? Čia yra masyvo formavimas. Skaitimo metu išdėliojom viską į du skirtingus masyvus. Ko norėtume šitoj vietoje paklausti? Viskas aišku. Tai jeigu aišku, tada smagu. Šitą uždavinį, kad jisai būtų baigtas, dar reikėtų pasirašyti reikiamą funkciją, kuri tikrai nebus sunki ir prie jos mums turbūt neverta plėstis. Aš einu į pavyzdį, kuris jau pas mane padarytas. Apie reikiavimą aš jį paliksiu jums namų darbui pasirašyti patiems, bet aš noriu apie rašymą pakalbėti. Mes turime du skirtingus sąrašus ir juos abudu reikia atspausdinti toje užduotyje, kurią aš jums perkeliau per Zoom'ą. Jūs matot, kad parašykite spausdinimo funkciją, kurią panaudokite du kartus. Du kartus naudoti funkciją prašė, man atrodo, 2019 metų egzaminių. Tai jau ta situacija tikrai yra buvusi. Ir kaip reikia elgtis, jeigu prašo vienos funkcijos dviem sąrašams. Amžinoji problema yra, ką daryti, kad failas neišsivalytų. Nes jeigu funkcijoje mes parašom offstream, offstream komanda paruošia failas rašymui ir jį išvalo. Sprendimų kelių yra kelias. Gali būti failai, rašymo failas padarytas globalus. Galima naudoti failo papildymo komandą. Bet failo papildymo komanda negalios mano auksiniai taisykliai, kad kuo daugiau žinosi, tuo daugiau užmirši. Tai reiktų mažiau žinoti, lyg atrodo prie egzaminą, žinoti tik akcentus ir tik svarbiausia, ko man tikrai reikia, o ne prisimokit kažko labai, ko aš paskui nebegaliu rasti savo galvoje egzamino metu. Todėl būtų, gal nežinau, aišku, jum, jeigu bus tai naujai matyta, tai jum bus nieko čia gero, bet aš visada mokiniams siūlau šitą būdą. Siūsti failą kaip parametrą. Jeigu aš siunčiu failą kaip parametrą, viskas įsisprendžia labai paprastai. Rašymo funkcijai sakau, kad aš duodu failai, kurį reikės rašyti. Failas visada, visada jis kaip nuoroda, nes nesvarbu, jūs skaitytumėt, rašytumėt, visada reikia šito ženklelio. Va, ir aš rašau offstream, nuorodo ženklas, failo vardas.
Tada ką spausdinsiu? Man reikės atspausdinti kurso raidę, prisimenam užduoti, va, matot, raidė A ir toliau sąrašas. Tai va, mums reikia šitą raidę nusiųsti ir mums reikia nusiųsti masyvą ir jo elementų kiekį. Funkcija turi atspausdinti kurso raidę ir atspausdinti sąrašą. Va, šitokia mažytė rašymo funkcija. Kaip atrodo kreipinys, jeigu aš turiu failą kaip parametrą? Jeigu turiu failą kaip parametrą? Failas kaip parametras, jeigu yra, tai va šitaip ir rašau. Rašau funkciją, failo vardas, tai yra failo kintamasis, tada, kalbam, ten reikia simbolio, kuris rodo kodą, A masyvas, A masyvo elementų kiekis. Aš kaip mėgstu skaityti tokį užrašą, tai sakau šitaip. Rašysime į failą A, simbolį A, tai yra į failą, kas čia man šiandien darosi, rašysime į failą FR, simbolį A, masyvą A, kuris turi A mažasis elementų. Rašysime į FR failą, simbolį B, masyvą B, ir kuris turi B mažasis elementų. Šitoks užrašas yra visiškai legalus ir čia viskas būtų tvarkoje. Galim pabandyti, jeigu aš truputį suviniočiau viską ir pabandyti dar čia užsidėčiau kitokį akcentą. Tai va, jeigu aš turiu įrašysi A čia konkretų, tai ta A raidė keliauja va čia į kursą. Kursas kintamasis tampa A raidė ir čia šitoj vietoj aš tą A raidę atspausdinu. Paskui, jeigu aš kreipiuosi su B raidė, tai B raidė keliauja vietoj kurso ir aš tą kursą čia atspausdinu. Va, tokį turėtumėme mes pavyzdį ir čia iš šitą vieną uždavinį mes susidėjome gana daug. Tai yra, kaip išskaidyti, skaitant duomenis į atskirus masyvus, jeigu tik to reikia pagal užduotį. Kaip panaudoti funkciją du kartus, tą turbūt jau esą daug kartų darę. Bet, manau, šitas gal bus visai naudingas, tai yra kaip failą nusiųsti kaip parametrą. Kadangi mes čia greitai šnekam, viskas greitai vyksta, manau, kad visai turbūt būtų naudinga, kad šitą failą, aš tik tai žiūriu, kur aš jisai yra padėtas, kad aš jį taip pat turbūt kelčiau jum, dabar turbūt jau man duoda viską siūsti ir aš esu labai mandra. Tai dabar šitas išspręstas mūsų uždavinys, kad jūs galėtumėt paskui pasitikrinti, jums visiems keliauja. Ir po to ramiai galėsite pabandyti pasidaryti su rašymu, pažiūrėti, ar viskas veikia. Ir jeigu kažkas neveikia, pasilyginsite su šituo jau išspręstu uždaviniu. Kokių turėtumėte klausimų iš šito uždavinio ir iš šito, tai yra šitos užduoties ir sprendimo pavyzdžių? Tai kai tyla, tai aš tada darau, kad viskas aišku arba viskas neaišku. Jeigu viskas neaišku, rašykit laiškus, o jeigu viskas aišku, tai smagu. O jeigu dar nežinote, tai irgi tikiuosi gal dar atsiras vėliau klausimų. Tai jeigu šitoje vietoje mes neturime klausimų, tai mūsų paskutinis pusvalandis bus turbūt tokiam sudėtingiausiam uždaviniui, kuris priklauso taip pat šitai temai. Ir jeigu jūs dabar taip aš neku, o jūs ne vienas nieko nesakot ir jau jūsų skaičius mažėja, tai iš to aš suprantu, kad čia yra labai neįdomu. Ir galvojat, čia nesąmonės rodo, čia iš viskam čia taip daryti, čia niekam nereikia tų dviejų masyvų, čia viską galima padaryti su vienu. Ir aš gal tų nurodymų nevykdyčiau, prarasčiau čia gal kokį porą taškų, čia porą taškų, bet aš viską kitką padarysiu, nesąmonė, atsijungiu. Tai mūsų trečiasis uždavinys, jisai yra truputį kitoks ir jau taip paprastai mes nebegalime atsikratyti nuo jo, nuo to dalyko formavimo masyvo, tai mes pabandykime, gal jeigu aš šitam jau savo gana gausiam atsidarytų failų kiekyje pabandyčiau susigaudyti, tai aš turėčiau kažkur rasti savo skaidres.
Ir dabar aš norėčiau pakeliauti su jumis prie paskutinio uždavinio. Šitas tai jau toks visai tiktų egzaminui, sakyčiau. Aišku, čia nieko per daug protingo, bet jis yra gana toksai kitoniškas. Ir skamba šitaip, kad Marytė ruošiasi važiuoti atostogauti ir šiandien jį važiuoja apsipirkti, nori išleisti kuo mažiau pinigų, kad liktų tų pinigų atostogoms. Ir Marytės planas yra toks, kad kiekvienoje parduotuvėje jinai pirks ką pigiausių prekių. Reikia parašyti programą, kuri sudarytų Marytės nupirktų prekių sąrašą. Paaiškino jūsų praleistas pamokas, kur kas išėjo gerai, dėkui. Taip, kuri sudarytų Marytės nupirktų prekių sąrašą ir suskaičiuotų, kiek pinigų buvo išleista. Bet aš galvoju, tau gal mes atsisakysim, aš dabar jau pamačius, kad ribos laikas truputį pasitrumpino, čia paskaityti sąlygą. Va, ir dabar mes turime šitai, kaip sakiau, einam į parduotuvę, perkam ką prekių, ir kiek pinigų išleista, bus jums patiems susiskaičiuoti, mes čia neskaičiuosim. Va, turiu tris parduotuvės. Parduotuvėje yra duotas prekių kiekis ir prekių sąrašas. Čia mes žinome, kiek mes parduotuvėje pirksim. Pirmoji prekiai, kaip parduotuvėje yra drabužiai. Suknelė lininė, suknelė labai graži, sijonas nuostabus, palaidinė puikiai. Mes išrinkt turėsime du pigiausius. Nuiname į rankinių parduotuvę, ten rankinė stilinga, rankinė kaip terba, rankinė maža, lagaminas didžiulis, lagaminas šiek tiek mažesnis, lagaminas kokio reikia. Vėl reikės išrinkti tiek, kiek yra čia. Gerai, jeigu du, bet gali būti ir 10. Toliau nuinu į batų parduotuvę, batai madingi, batai patogus, batai dar patogesni. Ir vėl turiu išrinkti tiek. Visus tos duomenis mes turim sudėti sąrašą. Ir negana to, tą sąrašą mes turime spausdinti nuo pigiausios, nes grįž Marytė ir pasakau savo vyrui, draugui, tėčiui ar kažkam, kaip jinai gerai apsipirko, tai aišku, pirmiausiai pasakos tuos pigiausius pirkinius. Ir paskui pabaigoj tik tai paminės, kai jinai nupirko brangaus. Tai žiūrėkit, mes čia turim pakankamai jau tokį painų uždavinį. Pakankamai painų uždavinį, matė tik tai mano kliurkas, kad sąlygą truputį kaitaliojau, tai bet nieko. Tai dabar žiūrėkit, sprendimo idėja. Sprendimo idėja yra tokia, mes pirmiausiai skaitome pirmą parduotuvę, kurią aš apžymėjau. Ir tada tos parduotuvės duomenis nuskaitytus, mes va, iš domenų failo viską sukeliame laikiną masyvą. Laikinas vienas masyvas. Tada mes tą laikiną masyvą turime, kaip mato, surikiuoti kainų didėjimo tvarka. Kad viršuje būtų tos pačios pigiausios. Ir tada toliau mes tas pigiausias prekes turime įdėti į atsakymų masyvą. Va tas dvi, kurios tiko, mes išnešame į mūsų pirko masyvą. Struktūrą matot pavadinimas kainą. Va ir tie du keliauja štai čia. Va. Padariau, tada toliau kitas žingsnis. Tada kitame žingsnėje aš ką darau? Aš dabar turiu paimti, persiskaityti antrą parduotuvę ir visus antros parduotuvės duomenis susidėti į laikiną masyvą. Tada tą laikiną masyvą aš turiu surikiuoti ir va, šitas mano laikinasis masyvas, jisai jau matot, po to pasidaro surikiuotas. Ir aš turiu pigiausių prekių tiek, kiek yra duomenų failė pasakyta, tiek pigiausių prekių nešti va čia. Ir man turi pirktų prekių sąrašas pildytis tolin.
Tada jau antrą parduotuvę aplankysiu, aš keliauju į trečią parduotuvę. Su trečia parduotuvė vėl ta pati litanija. Vėl aš turiu daryti vėl tą patį. Kaip matau, iš domenų failo skaitau į laikiną masyvą. Laikiną masyvą susirikiuoju prekių brangėjimo tvarka. Tada tiek, kiek čia pasakyta, paimu ir sukraunu čia. Tada man tenka tą sukrautą masyvą, kuris yra pradžiai bet kaip sudėliotas, turime mes jį surikiuoti ir turėsime galutinį atsakymą. Va, kaip matom, aš turėjau sudėtą masyvą, jį surikiuoju, šitą nekreipkite dėmesį, nutrinsim, ir tada surikiuota gražiai pateikiame rezultatų failą. Tada jau dar galim, jeigu norim sunkinti uždavinį, dar paprašyti kažką suskaičiuoti ir kažką dar primandravoti. Bet uždavinys visiškai yra egzamino formatu. Jau mes turime gana sudėtingą skaitimą, turime padėjimą į laikiną masyvą. Laikiną masyvą mes turime surikiuoti. Iš to laikino masyvo surikiuoto mes turime padėti į atsakymo masyvą. Tada atsakymo masyvą mes turime dar kartą surikiuoti ir tada spausdinti. Štai jums gana rimtas uždavinys. Bandom daryti vėl tuo pačiu principu. Vėl noriu aš jūs pabandyti pakviesti, šiek tiek padirbėti patiem, o aš jau čia rodau, aš toliau norėsiu. Ir aš viskas taip, imam keliaujam, mes prie trečiojo mūsų siuntinuko, gaudykit pirkinių sąlygą, jau aš dabar mandra, jau žiūriu, žalia yra viskas gerai. Kažkas čia mane buvo praignoravęs, ką buvo pradžiai raudona, tik neišsidavė. Tai dabar žiūrėkit, sąlyga atkeliavo pas jūs, atkeliavo pradėtas daryti failas, nes dėl laiko stokos tikrai mes negalim čia imti nuo nulio rašinėti, mes, kaip jau minėjau, bandome akcentuotis į pagrindinius akcentus. Taip, man čia labai daug visko atidaryti ir net tas failas dar atsidarė ekrane. Noriu papasakoti, ką aš jums atsiunčiu. Bandykit rašyti, nebijokit klysti, kaip jau pastebėjau, gausit paskui ir teisingą sprendimą ir aš tikiuosi, kur jisai matčiau. Pirkiniai darbui turėtų toks atsidaryti. O, turime. Štai, tai dabar pažiūrėkite, kas atkeliavo. Susipažinkime su turiniu. Jūs gavote šitą mano užduotį pirkinių. Ir dabar, kas jau jums yra padaryta, jau yra aprašyti pagrindiniai dalykai. Struktūra yra pavadinimas kaina, du laukai, daugiau nieko čia mums nereikia. Mes pagal nurodymus naudosime rikiavimo funkciją ir dar pasirašysime rašymo funkciją, nors mūsų jos niekas ir neprašo. Negavote failo. Gerai, kur. Aha, dabar įdomu, kodėl. Gerai, pabandau, nors man dabar jau aš labai laiminga, aš matau žalę, bet aš dabar jau matau, kad kažkam vienam nusinčiau. Kodėl aš paskutinis, kuris yra, o, gal ir labai gerai, kas aktyviai dalyvauja, rašo komentarus, tas gauna failus, o kuris čia taip savo atėjo pasnausti, tai tam neduoda. Na, bet gerai, truputį. Pabuvom bjaurus ir jau duodam visiems. Net kreipiau dėmesį, kad paskutinė žinutė buvo Julijos, tai Julija ir nukeliavo. Taip, man tas. Taip, ačiū, gavau. Gavo, taip. Dabar gavo Julija iš pradžių, o dabar ir kompanija gavo. Tai dabar jau jūs turite failus. Kaip sakiau, rikiavimas yra privalomas. Pagal nurodymus, vadinasi, bus papildomi taškai. Rašymo funkcijas neprašo. Manęs dažnai mokiniai klausia, o mokytojau, jeigu nurodymuose nėra, aš galiu naudoti. Be abejo, funkcijų gali būti tikrai daugiau. Mes jų rašom tiek, kiek mums yra jų rašyti patogu. Dabar ką turime? Dabar prekių struktūrą, turim prekį, tai prekį tipo apsirašome masyvą pirko. Tai bus mūsų tas jau didysis masyvas, kuris saugos visas nupirktas prekes.
N ir K yra duomenų faile duoti skaičiai N, kiek parduotuvių, K, kiek pirkinių. Duomenys bus korektiški, K tikrai bus visada mažesnis arba lygus parduotuvėje esančių prekių kiekiui. Jeigu parduotuvėje yra viena prekė, tai K visada bus tik tai vienas duotas, tas yra nusakytas užduotyje. Ciklas skaitimo failo yra nesudėtingas, tai mes žinom, kiek yra parduotuvių, tai tiek kartų suksim ciklą. Kiekvienai parduotuviai po vieną kartą. Viens, du, trys. Dabar kiekvienoje parduotuvėje ką mes veikiam. Ai, tiesa, jums klausimas galėjo kilti, kodėl jūs aprašėt pirko 100 elementų. Paaiškinu. Kadangi sąlygoje pasakyta parduotuvių 10, maksimaliai nupirkti vienoje parduotuvėje gali 10. Tai vadinasi, jeigu būtų maksimum parduotuvių ir kiekvienoje nupirktų maksimum prekių, tai bus 100 nupirktų prekių. Todėl masyvas mano yra 100. Gerai, dabar kiekvienoje parduotuvėje kas dedas? Mes kiekvienoje parduotuvėje turėsim tos parduotuvės prekių kiekį M ir tik tos parduotuvės vienos būtent parduotuvėje parduodavomų prekių masyvą P. Mūsų M ir P, jie yra laikini kintamieji, reikalingi tik tai laikinai, mes juos apsirašome štai šitame for cikle, kur mes ir naudosim. Ciklas darba baigs, šitie kintamieji iš atminties įsivalys. Nuskaitome M, čia jau mums vėl reikia ignoro, primenu kodėl. Todėl, kad naudosime get komandą. Ignoras primenu, ką daro. Atsistoja eilutės pradžioje. Jeigu aš dabar truputį šitą papaišėliuoju, tai aš M nusiskaičiau čia, su ignoru aš atsistoju vati pati prieki, va čia stoviu, ir su get šlioptimu 30. Vieną simbolį, 30 tikrą ir vieną apsimetelį, 30 iš failo ir vienas simbolis, kuris yra char eilutės pabaigos požymis, simbolis, kurio kodas yra 0. Šitą žodį aš priskiriu struktūroje pavadinimui ir nuskaitau dar kainą. Nuskaitau kainą. Viskas. Aš dabar turiu nuskaitytus duomenis, tai yra pakartojamas praeitos pamokos. Šitą akcentų mes dabar nededame ir nesigaišiname laiko. Jum pratybom yra palikta tuščia vieta. Tik tai komentaras. Šitoj vietoj dabar aš bandau duoti yra 10-10 5 minutės. Šitoj vietoj pabandykite parašyti kažką protingo taip, kad būtų pigiausios K prekių įtrauktos į bendrą sąrašą. Na kągi. Kaip dabar tą ką didžiausių? Pirma užuomeną, tai yra ką pigiausiai, suprašau. Pirma užuomeną, mes reikėjimo funkciją turim. Dar jos neturim, bet turėsit, pasirašysit. Jūs turite duoti tą laikiną masyvą su jo M elementu reikėjimo funkcijai. Ir reikėjimo funkcija jums gražins masyvą surikiuotą didėjančiai, tai yra brangėjančiai prekes. Ir tada jau, kai turite prekes išdėstytas brangėjančiai, jums reikia tiesiog paimti K pigiausių prekių, o kad paimtumėte K, aišku, jūs suksite ciklą K kartų. Dar 3 minutės 4 pabandyti, kas kam buvo nepavykę. Sudėti į pagrindinį masyvą iš laikinojo P masyvo K prekių. Pirmoji užuomina buvo tokia, surikiuojam ir tada su ciklu sukam K pirmų prekių. Na, pabandykite. Primenu, masyvas pagrindinis vadinasi pas mus pirko, o jo elementų kiekis yra viso. Iš viso mes nupirkome prekių, rodo kintamasis viso, ir tada masyvo vardas yra pirko.
Pabandykime sudėlioti. Kam aišku sekasi gerai, tai jūs pabandykite reikiamų funkciją pasirašyti rašymą ir jau gal netgi matote rezultatą savo kompiuteryje. O kam sekasi sunkiau, tai jūsų tikslas tik tai suformuoti masyvą. Reikiavimas ir spausdinimas jau būtų tolimesni darbai, kurie yra jau čia šiandien nieko naujo, juos nedėsime akcentų. Akcentas mums yra suformuoti masyvą. Na ką, tai kaip ir turim 10-20, tai dabar kaip reikėjo sudėti į tą didį atsakymų masyvą, kuris vadinasi pas mus pirko, tai principas yra vėl tas pats. Mūsų pirko masyvė yra tiek elementų, kiek rodo kintamasis viso. Kintamasis viso, kai yra nulis, vadinasi, yra laisva nulintoji vieta. Ir vadinasi, mes dėsime į nulintąją vietą iš pradžių masyvo P, jotai elementų. Ir viso mes po to padidinsime. Štai kaip gavo. Dabar jot yra nulis, tarkim viso nulis. Tai aš tokiu atveju į nulintąją vietą, va čia į nulintąją vietą, įdėsiu iš to masyvo nulintąją. Čia pridėsiu vieną, jau tada viso taps vienas, tada į pirmą vietą čia dėsiu jotai, pasidarys plius plius, jau bus du, tada aš jau į antrą vietą dėsiu. Ir pirmą kartą su pirmu va tuo sąrašu, mums joto ir viso reikšmė sutaps. Po to, kai jau užsisuks mum antroji parduotuvė, tada viso jau keliaus tolyn. Nes mes jį nunulinome pačiam viršui. Ir čia jau ciklas, va tas sukasi, va šitas. Ir viso jisai auga nuolat. Ir mes viso, buvo ten koks trys, jau į trečią vietą dedu. Plius plius jau keturi. Tada į ketvirtą vietą dedu, jau plius plius penki. Į penktą vietą dedu, jau plius plius šeši, aš turiu šešis elementus. Ir o šitas ciklas, jisai kiekvieną kartą sukasi nuo nulio iki ką. Nes aš jeigu paėmiau sąrašą, jį surikiavau, priekyje stovi pigiausi, tai jeigu mes paimsim ką nuo viršaus, tai mes ir paimsim pigiausius, nes turime surikiuoti. Ir tokiu būdu mes iš sąrašą išrenkame pačius pigiausius. Čia uždavinių priformuluoti dabar galėtumėm pačių įvairiausių. Tai brangiausius, tai didžiausius, tai kažkokiausius mes galime įdėti. Klausimas visada būna kiek. Ar ten kažkokį ką, ar pusę, ar trečdalį, ar ketvirtadalį. Čia vėl gali visaip linksmai skambėti. Čia gali būti, kad, sakykim, užduotis suformuluota taip, kad yra sąrašas M. Pusė patenka kažkur, pusė nepatenka. Tada vietoj šito ką mes parašytumėm M padalintą iš dviejų ir mes turėtumėm jau kitą ciklą ir tada mes kitokį kiekį tų elementų dėtumėm. Gali, aišku, sąlygui būti netgi, kad tris mažiausius, jau konkrečiai pasakyta trys, netgi ir tam atveju šitas algoritmas tinka. Suktumėt ciklą nuo 0 iki 3 ir jūs tris sudėtumėt. Nes, kaip prašo, daug minimumų ieškoti, nu daug mano akį jau yra trys. Ir tada, jeigu ten trys, kam rašyti daug tų įfiukų, kai mes galim čiukšt susirikiavom ir tada pirmosius paėmėm, prašom turėti. Tai reikiavimas tikrai, jisai gali būti egzaminėm net nepasakyta, kad panaudokit reikiavimą. Bet jūs pažiūrėjote, man gal čia tinka, gal man ten prašo kažkokius pirmosius, ar man čia mažiausius kažkokius, ar didžiausius. Labai dažnai yra buvęs, aš atsimenu, 14 metais egzaminas, kur ten reikėjo balsuoti už logotipus. Ten tokia nesąmonė buvo, nes ten ifų į felių, tai atsirado tokių gudrių, kur irgi sugalvoja, čiukš, parikiavo, susumavo toks sprendimas. Tai čia visada galima padaryti gudriai. Na va, tai šito uždavinio visa esmė yra šitas gabalas. Na, o kaip reikėti rašyti, kas turit nuotaikos, tai galėjot jau turbūt būti patys parašę, kad netaip nuobodžiai leisti čia laiką. O kas neturėjot ūpo, tai sprendimą aš tada jum turbūt pasižiūriu, kai jisai tikrai būtų išspręstas. Bandau atiduoti
Dabar jau truputį pažiūrėkime, kad išeitų visiems jums, o ne kažkuriam tam, kuris labiausiai kažkuom domisi. Taip, dabar mūsų pirkiniai būtų šitas failas. Ir aš gal, kas nusiteikia dirbti su šituo uždaviniu, tai aš gal prie to paties galiu ir duomenų failą jums mestilt, kad nereiktų jo ten iš PDF kopijuoti. Na, dabar tikrai matau, kad visi gavote, o aš dabar atidumo irgi mokusi, nes tokia šakar makar, truputį, kad žiūriu, tai to nepažiūrėjus, tai to nepamačius. Na, va, tai atrodo, kad jūs gavote failus. Ir tada pabaigtuvės jau mūsų, kuom baigiam šiandien. Rekomenduojamas uždavinys, kaip ir praeitą pamoką, senas 2009 metų uždavinys, bet jisai yra būtent šito tipo uždavinys. Didelė tikimybė, kad jūs jo nesprendėt, nes galvojat, tai šitokių antikvarinių turbūt mes nenorim. Sekundėsi gandau panetas. Viskas tvarkoj. Na va, štai čia yra varžybos, kur bėga sportininkai. Tik tai žinokit, kad geriausias sportininkas yra tas, kuris bėga greičiausiai, ne kuris bėga lėčiausiai. Nes visiems atrodo, kad geriausia yra, kai yra daug, bet bėgime daug yra ne kažką. Tai žinokit, kad čia iš tikrųjų reikia nuo mažiausio rikiuoti. Ir yra pasakyta taip, kad iš kiekvienos grupės atrinktų pusę bėgikų, pasiekusių geriausius rezultatus. Tai va čia kaip tik ir išeis mūsų šitas puikusis būdas, kad nuskaitysite į laikiną masyvą, surikiuosite nuo mažiausio iki didžiausio ir paimsite pusę. Pusę, būtent jeigu šitą skaičių pažymėsite M, tai jūsų ciklas suksis iki M iš dviejų. Labai dažnai tie pusių uždaviniai truputį, kaip čia pasakyti, glumina, kai mes randame pasakymą tokį, kad jeigu yra nelyginis skaičius, tai tada reikia imti truputį mažiau nei pusę. Jeigu 5, tai 2, jei 7, tai 3. Nu, ir visi pradeda ten sukti, kaip čia tą lyginį rasti, kaip nerasti, kaip čia kažką daryti. O iš tikrųjų nepamirškite, kad sveikųjų skaičių dalyba, jeigu mes dalome iš dviejų, tai dalmo ir yra būtent tas mažesnis. Nes jeigu mes negalim paimti po kablelio, tai mes imame tik sveikai, kiek mes gaunam. Jeigu 5 iš 2, tai 2, jeigu 11 iš 2, tai bus 5. Tai šitie dalykai yra tikrai paprasti, ten jokių lyginumų nustatyti nereikia. Ir mes štai turėtumėm lygiai tą patį uždavinį, praktiškai viskas tas pats. Tai jums smagiai pabandyti pagal pavyzdį perrašyti ir būtų toks ūpui pakelti, kad tikrai vieną tipą uždavinių aš tikrai esu išmokęs ir jeigu būtų kažkas panašaus, o kaip mes mėgstam jokauti, nu seniai buvo, gal kažką panašaus šiemet įdės. Nors, nemanau, ko tokį įdės, jeigu reikėtų būti lažybų punktę statyti šitą uždavinį, tai aš nestatyčiau. Ir tada dėkui jums visiems, gal kažkam naudos buvo, tada smagu. Jei mažiau naudos, tai geros dienos visiems.